Labas vakaras, eteryje krašto naujienos. Laidoje sužinosite. Šiandien savivaldybėje buvo sprendžiamas Kalnaberžės ir Apytalokio dvarų likimas. Pats laikas skiepytis gripo vakcina. Meironiškių bendruomenė rinkosi į tradicinę šventę Rudens turtai. Josvainių socialinio ir ugdymo centro gyventojai sulaukė svečių. Skelbiamas pretendentų gauti krašto kultūros premiją konkursas. Pretendentu į krašto kultūros premijos laureatus gali būti kiekvienas Kėdainių krašto gyventojas arba kitur gyvenantis asmuo, įnešęs didelį indėlį į Kėdainių krašto kultūrą, ieškodamas ir gyvendindamas naujas, originalios kūrybos ir kultūrinės veiklos formas, puoselėdamas ir propaguodamas krašto etnokultūrą, dirbdamas kultūrinį švietėjišką darbą su krašto gyventojais, o ypač su jaunimu, aktyviai dalyvaudamas krašto visuomeninėje kultūrinėje veikloje, teikdamas paramą krašto kultūros įstaigoms, meno kolektyvams. Pretendentus gauti kultūros premiją gali pristatyti visos Kėdainių rajono įstaigos, įmonės, organizacijos, atskiri piliečiai. Pretendentai pristatomi raštu, nurodant jų vardus, pavardes ir darbo vietas. Rašte pažymimi pretendento nuopelnai krašto kultūrai, pristatančioji organizacija, pilietis. Pretendento pristatymo raštus charakteristikas reikia pateikti Kėdainių rajono savivaldybės administracijai iki lapkričio 21 dienos 15 valandos. Šiandien rajono savivaldybės vadovai kartu su kultūros paveldo departamento vadove Diana Varnaitė sprendė Kalnaberžės ir Apytalokio dvarų likimą. Priimti sprendimai leidžia tikėtis, kad šie dvarai bus prikelti naujam gyvenimui. Po darbingo posėdžio vykusio rajono savivaldybėje jo dalyviai skirstėsi patenkinti rezultatais. Sutarta, kad bus sudarytos sąlygos renovuoti du Kėdainių krašto istorijai labai svarbius dvarus ir sinagogą Kėdainiuose. Sutarimas Kėdainių rajono savivaldybei kultūros paveldo klausimais šiandien buvo labai turtingas, labai įvairus ir, kas svarbiausia, yra nepaprastai rezultatyvus. Kultūros paveldo departamento direktorė vertina Kėdainių rajono savivaldybės apsisprendimą sinagogoje Smilgos gatvėje įkurti dailės mokyklos klases. Mūsų artimiausi darbai bendri su savivaldybė yra pakoreguoti turimą sinagogos projektinę dokumentaciją ir ją papildyti pagal šios dienos pasikeitus įstatymų reikalavimus ir tam reikalingos tam tikros lėšos. Taigi pirmas susitarimas, kurį šiandien priėmėm, tai yra kooperuoti lėšas ir papildyti, pakoreguoti dokumentaciją per 2015 metus, kad jau dar maždaug po metų galima būtų pretenduoti kitus finansavimo šaltinius ir pradėti restauruoti gavus atitinkamas lėšas ir pritaikyti kultūros edukaciniam reikmėm. Apytalaukio dvaro sodybą nori rekonstruoti viešoji įstaiga. Atsirado pretendentai, privatus verslas, kurie norėtų panaudai gauti Apytalaukio dvaro sodybą ir toliau ją rūpintis ir ją tvarkyti. Šiandien aptarinėjome konkrečius reikalavimus ir konkrečias sąlygas, kokiomis būtų galima perleisti tam tikram įstatymų numatytam laikotarpiui panaudos pagrindais. Aišku, savivaldybė labai teisingai kelia klausimus, kad būtų objektas ne tik perduotas panaudai ir prašoma jį restauruoti, bet kaip taip pat būtų konkretus atsakomybės klausimai, nes kažkam perdavus labai svarbu, kad tas objektas ir tvarkytųsi, kad jisai nebūtų apleistas. Tikimasi, kad jau kitą metą viešoji įstaiga Apytalaukis pradės dvaro rekonstrukcijos darbus, o po keleto metų įkurs krašto bendruomeniai ir turistams patrauklų objektą. Įkurti jame Europos Sąjungos muziejų su edukacinėm veiklom, su buveinė tokia bendravimui, pirmiausia, Kėdainių žmonių bendruomenės, taip pat ir visos Lietuvos ir, nu, vėlgi įtraukti į turizmo maršrutus. Finansavimą iš kur planuojat gauti? Savaime suprantama, šitam projektui bus stengiamasi panaudoti įvairias lėšas ir Europos Sąjungos struktūrinių fondų, ir vyriausybės lėšas, ir, žinoma, privačių rėmėjų, ir savo lėšas. Apytalaukio dvaro sodybą planuojama perduoti viešai įstaigai panaudai 20 metų laikotarpiui.
Apytalaukio dvaro rekonstrukcija rūpinsis Maleikonių sodybos esančios Josvainių seniūnijoje savininkė Rimutė Škudienė. Daug diskutuota apie Kalnaberžės dvaro panaudojimą. Šiame kaime veikiantis reabilitacijos centras Vilties švyturys ketina įkurti dvare kultūros centrą. Posėdyje ieškota geriausio teisinio sprendimo, kaip perduoti dvaro pastatus potencialiems naudotojams. Dėka išmintingų sprendimų ir Kėdainių rajono mero Rimanto Deliūno, vicemerės Nijolės Naujokienės, kitų čia dalyvavusių ir turbūt nedalyvavusių specialistų, šiandien priėm išvados, kad visgi tinkamiausia forma irgi yra perduoti ateityje galutiniam rezultate perduoti panaudos pagrindais viešai įstaigai Vilties švyturys. Šiandien yra turbūt toks savotiškai pavadinčiau žingsnis į istorinį sprendimą, kuris leis mum po kažkiek tai laiko pasidžiaugti jau konkrečiais rezultatais. Bet tą, ką mes šiandien sutarėm, tai yra itin svarbus žingsnis ir teikiantis labai daug vilčių ir visokiojopis būdais palaikysim ir finansiškai, ir teisiškai. Ir manau, kad tas žingsnis yra labai savalaikis, kadangi netrukus prasidės europinės paramos naujas laikotarpis Lietuvoje 2014-2020 metų. Ir jeigu tinkamai spręsime valdytojo panaudojimo klausimą, tai atsivers ir galimybės gauti ir kitus finansavimo šaltinius. Rajono savivaldybės mero pavaduotoja Nijolė Naujokienė pasidžiaugė, kad priėmus svarbius sprendimus pajudės trijų istorinių objektų rekonstrukcijos klausimai ir savivaldybės biudžetui tai nieko nekainuos. Galutinai sudėliojome taškus, kad išties Apytalaukio dvaras bus rekonstruojamas ir kad savivaldybei ir mūsų rajono mokesčių mokėtojams išties nereikės pridėti nei vieno lyto prie to dvaro sutvarkymo, kad atsiranda privati įmonė, privati įstaiga, investuotojai, kurie rengs projektą su savivaldybės iš tiesų aktyvią pagalbą, ruošiant dokumentus, pritaikant turimą techninį projektą investicijų pritraukimui į Apytalaukį. Su Kalnaberžės dvaru, žinoma, yra kiek kita situacija. Šiandien jis yra valstybės. Savivaldybė vis tik įsipareigojo šitą dvarą. Mes kaip vadovai kartu apsitarė, įsipareigojame jį perimti savivaldybės žinion ir galutinį sprendimą, žinoma, tars rajono taryba, teiksime, rengsime tokį sprendimo projektą ir vėlgi potencialūs investuotojai, Vilties švyturys turi savo tokį, sakykime, stiprią programą parengę. Tikrai esu ne vieną kartą įsitikinusi jau, kad bendradarbiavimas su verslu, stiprus bendradarbiavimas ir puikus tokie darbingi santykiai su verslu duoda didžiulę naudą ir sukuria didžiulę pridedamąją vertę, išliekamąją turbūt svarbiausią vertę ir pastiprina mūsų žmonių gyvenimą. Atlikus šių objektų rekonstrukciją, Apytalaukio ir Kalnaberžės dvarai liks rajono savivaldybės nuosavybėje. Kėdainių pirminės sveikatos priežiūros centras ir visos rajono ambulatorijos kviečia gyventojus pasiskiepyti gripo vakciną. Šaltėjant orams vis daugiau žmonių susirga įvairiomis peršalimo lygomis, kasmet siaučia ir gripas. Medikai įspėja, kad ši liga yra pavojinga, nes sergant gripu paūmėja lėtinės lygos, gripa dažnai lydi įvairios bakterinės infekcijos. Pasitaiko atveju, kai gripo komplikacijos baigiasi žmogaus neįgalumu ar mirtimi. Todėl medikai patarė skiepytis nuo gripo. Skiepai viena efektyviausių priemonių, norint išvengti gripo komplikacijų. Dalis gyventojų, kaip ir kasmet, bus paskiepyta nemokamai. Kėdainių pirminės sveikatos priežiūros centras ir visos rajone esančios ambulatorijos gavo 3571 valstybės kompensuojamą gripo vakciną ir jau pradėjo skiepyti gyventojus. Valstybės kompensuojama sezoninio gripo vakcina, kaip ir ankstesniais metais, taip ir šiemet, bus skiepijami rizikos grupės asmenys. Rizikos grupė yra priskiriami asmenys sergantieji įvairiomis lėtinėmis lygomis, tokiomis kaip kvėpavimo sistemos lygos, bronchų astma, lėtinio obstrukcinė plaučių lyga, inkstų lygos, onkologinės lygos, medžiagų apykaitos sutrikimai, cukrinis diabetas ir kitos sunkios lėtinės lygos, kurių metu
prisidėjusi gripo infekcija gali sukelti sunkius šių lygų paūmėjimus. Be to, lėtiniai ligoniai bus skiepėjami tiek vaikai, tiek suaugusieji sergantieji lėtinėmis lygomis. Be to, valstybės kompensuojama gripo vakcina yra skiepėjamos nėščios moterys, taip pat socialinės globos namuose gyvenantieji asmenys, gulintieji ligoniai, slaugomi namuose, medikai, taip pat pacientai vyresni nei 65 metų amžiaus. Nuo gripo rekomenduočiau pasiskiepyti ne tik tiems pacientams, kurie serga kažkokią lėtinę ligą ir priklauso rizikos grupiai, bet ir visiems darbingo amžiaus žmonėms, kurie gripo epidemijos metu tikrai gali susirgti. Imlumas gripo virusui yra visuotinis. Ir jeigu kai kurie asmenys nesuserga šitą ligą, jie vis tiek nešioja ir platina gripo virusą. Todėl grėsmė yra visiems ir pasiskiepyti yra būtina. Gripo vakcina kasmet pasiskiepija nemažai Kėdainių rajono gyventojų. Ar skiepijatės nuo gripo ir kodėl? Taip, nes apsaugau ir save nuo ligų ir savo pacientus. Visa šeima ir vyras ir va, vaikai skiepijasi. Ir galvoju, manuką paskiepyti, nes anukai dabar 2 metai. O kodėl skiepijatės nuo gripo? Žinokit, turbūt persirangam lengviau. Jeigu vat, būna gripas, tiesiog ten 1-2 dienelės ir praeina. Ne taip sunkiai sergam. Vat nesiskiepijau, aš niekada kažkaip nepagalvodavau, kad reikia skiepytis. Tai sirgau, žinokit, turbūt kiek buvo tų visokių virusų, visi buvo prisikabinę. O kaip pasiskiepiu ir niekada. Vis tiek, kai nei partuoja, visur nenuvalo niekas tų rankinų, kai pradeda sirgti, visur čiupinėja turėklai. Reikia skiepytis. Gyventojai, norintis pasiskiepyti gripo vakciną, pirmiausia turėtų kreiptis į savo šeimos gydytoją. Tęsime laidą. Savaitgalį Meironiškių bendruomenė rinkosi į tradicinę šventę Rudens turtai. Praėjusį penktadienį Krakių kultūros centro Meironiškių skyrius ir šio kaimo bendruomenė surengė tradicinę šventę Rudens turtai. Atėjusieji galėjo apžiūrėti parodą senelių ir tėvų vaikystės žaislai, pasiklausyti Meironiškių bendruomenės kapelos ir Pauliaus Stalionio atliekamų dainų. Šventinėme renginyje pagerbti darbščiausi, iniciatyviausi ir tvarkingai sodybas tvarkantis meironiškiečiai. Jiems įteiktos rajono savivaldybės ir kitų šventėje dalyvavusių svečių dovanos. Šventėje taip pat pasidžiaugta gražiais pokyčiais kaime. Per šiuos metus jų būta daug. Metai buvo labai gražūs, labai turtingi, nes baigėme įrengti vaikams sporto aikštelę, kuri buvo mums gyvybiškai būtina ir jau tik spėjo sustatyti stovus krepšinio ir taip pat dar neužbaigto aikštelėje vaikai žaidė, džiaugiasi. Pradėta pradinio ugdymo skyriaus mokyklėlės renovacija. Iš savivaldybės projekto lėšų keliavome, vedėme seminarus, dar truputį ir materialinių gėrybių nusipirkome. Iš seniūnijos bendruomenių tarybos fondo, iš socialinės apsaugos ir darbo ministerijos. Nupirkome jaunimui daugio funkcinį treniruoklį, ten visokius svarmenis ir moteris, turime elipsinį dviratį, galime sportuoti. O tai bendruomenė labai gražiai gyvename, draugiškai visur gražiai atstovaujame ir bendruomenės sporto varžytuvėse ir rajono bendruomenių sąskrydėje šiemet Krakėse mūsų šeimininkės tokį saldumynų stalą išpašė, visi labai džiaugiasi mūsų kapela, kuri vyrai tiesiog iš entuzijazmo, jie susinešė savo instrumentus, susipirkė į garsinimo aparatūrą ir labai gražiai visur atstovauja bendruomenė. Nu, tikrai yra ko pasidžiaugti. Šventėje dalyvavusi Kėdainių rajono savivaldybės vicemerė Nijolė Naujokienė gyrė Meironiškių bendruomenę už aktyvumą ir norą keisti kaimo gyvenimą į gerąją pusę. Aš galvoju, kad Meironiškių kaimas yra vienas iš labiausiai gyvybingų kaimų, todėl kad čia kada be atvažiuosiu, o atvažiuoju tikrai labai dažnai, pilna jaunimo, pilna vaikų ir žmonės labai įdomi ir prasmingai leidžia laisvadaikį. Mane visada skatina džiaugtis, kad jie nori parodyti tai, ką jie veikia vienas kitam, nori pasidalinti savo pasiekimais. Čia visada įspūdingos parodos. Čia jie įgyvendina kaip bendruomenį daug šaunių projektų. Jaunimas čia daug nori sportuoti, nu tai
žaisdama jau čia futbolą, čia nugriuvė tos tvartus, visos sulygina. O taip gyvena, o mes niekur čia jau ne, mažai kur išeinam į krautuvę, į bažnyčią. O kai būna šventės, ateinate? Ateina. Mūsų kaime gražių švenčių vyksta. Ir labai malonu, čia mūsų pirmininkė labai gražias šventės organizuoja, labai daug mokykla prisideda. Na ir mūsų kaimo žmonės labai darbštus, labai mėla čia būti. Mironiškių kaimo jaunimas leidžia laisvalaikį įvairiai, vieni sportuoja, kiti mokosi namuose, susirenkam kaime kažką, susiorganizuojam. O yra sąlygos prasmingai leisti laisvalaikį? Taip, yra. O pas norėtum čia ateityje gyventi? Taip. Man, nežinau, patinka šis kaimas, žmonės, tokia gera aura. Josvainių socialinio ir ugdymo centro gyventojai vakar sulaukė svečių, kurie juos linksmino dainomis ir eilėmis. Į antrąją pusę persiritus spaliui, kuris skirtas pagyvenusiems žmonėms, veiklios Josvainių moteris atvyko pas Josvainių socialinėme ir ugdymo centre gyvenančius senelius. Pabendrauti, dovanoti jiems nuoširdų rudinišką renginį. Norim seneliams padaryti tradicinį renginį ir padovanoti rudens eiles ir dainas, kurias atliks Vikaičių bendruomenės centro moterų ansamblis Nike. Maltos ordino Kėdainių tarnybos vienijamos moterys kiekvieną savaitę lanko vienišus senelius, atneša jiems sriubos ir kito karšto maisto, pabendrauja. Lankom 4 senelius, turėjom 7, iš viso liko 4 seneliai vieniši. Tiesiog jie nenori išeiti į senelių namus, jie turi savo namus, turi savo šuniuką, turi savo kačiuką ir jie nenori išeiti. Tai mes šiek tiek palengvinam, savaitę kartą nuvežam karšto maisto. Josvainių socialinėme ir ugdymo centre šiuo metu gyvena 40 vienišų senelių. Visos vietos užpildytos. Darbuotojų kolektyvas stengiasi praskaidrinti gyventojų kasdienybę. Šį vat spalio mėnesį, kadangi tai yra senjorų mėnuo, senjorų pagerbimo mėnuo, tai jau turime trečią renginuką. Aišku, visada pasveikina savi vaikai, tai darželio vaikučiai pasveikino, padarė labai gražius atvirukus, aplankė senelius, pašnekėjo, pabendravo. Paskui buvo apsilankę Josvainių gimnazijos vaikų ansamblis Auštarėlis, kur irgi dovanojo labai gražią šventę su šokiais, liaudiškom dainomis. Smagu, kad tu sulauki šiokio tokio dėmesio, kad esi nepamirštas, pamalonintas, pagerbtas. Į nuoširdų renginį atėjo daugelis gyventojų, su malonumu klausė jiems iš jaunystės žinomų dainų. Tai tiek antradienio vakarą. Viso labo.